Gegužės 19-ąją Paberžėje trumpam atgis Lietuvos laisvės kovų 1863 metų sukilimo ir Lietuvos partizanų rezistencijos epizodai. Šiais metais, kaip ir kiekvienais metais, trečiasis gegužės sekmadienis yra valstybėje nustatyta, yra partizanų pagerbimo, kariuomenės ir visuomenės vienybės diena. Bet šiais metais taip jau sutampa, kad šitie metai be Dariaus ir Girėno metų, be Tarmių metų, be Meilės Lukšienės yra dedikuoti ir 1863 metų sukilimui. Taigi šiais metais, minėdami partizanų pagerbimo kariuomenės ir visuomenės vienybės dieną, paskirsime tą dieną taip pat paminėti 1863 metų sukilimui ir sukilėliams. Mes bandysime atkurti tą istorinio mūšio pradžios epizodą. Mes planuojame pasikviesti vieną iš kunigų, pakartoti kunigo Antano Mackevičiaus istoriją, perskaityti savo vyrams manifestą, palaiminti juos ir išeiti kovon dėl Lietuvos laisvės. Planuojame čia atvykti su reprezentaciniu Lietuvos kariuomenės daliniu, su Lietuvos kariuomenės garbės sargybos kuopa, su Lietuvos kariuomenės orkestru. Planuojame atsivežti generolo Jono Žemaičio Lietuvos karo akademijos chorą Kariūnas, būsimuosius Lietuvos karininkus, švęsti kartu ir pabūti su Paberžės žmonėmis, su Kėdainių krašto žmonėmis tokia mums svarbia diena. Šventės proga Paberžė taip pat bus atidengtas paminklinis akmuo su sukilimo herbu skirtas 1863 metų sukilimo 150-osioms metinėms, o istorinį įvykį ir jo dalyvius, sukilusius valstiečius ir sukilimą malšinusios caro armijos karius, atkurs istorinių klubų ir draugijų iš Lietuvos, Lenkijos, Baltarusijos nariai. Bus parodytas ginkluoto susidūrimo epizodas, kada sukilėliai, Antano Mackevičiaus būrio sukilėliai gavę palaiminimą čia prie bažnyčios, aiškia, užpuola carinės Rusijos kariuomenės gurgolę vežančią rekrūtus. Ir va čia toj parko erdvėje mes planuojam nedidelį kavalerijos kiekį, tokį grinai simbolinį, kur rusų vilkstinė užpuola sukilėliai, išvaduoja rekrūtus. Nu, ir po to užsimezga, reiškia, toksai mūšis. Į tą mūšį pritraukiamos carinės Rusijos kariuomenės pajėgos, pralenkiančios galbūt ginkluotę, technologinį. Nu, ir va, toksai susišaudimas, ir kada sukilėliai pasitraukė. Planuojam, kad va čia šitam slėniai vaizdingam bus stovykla. Bandom suteikti jai vaizdą įtvirtintos miško stovyklos, kuri šiek tiek kaip ir paslėpta, kaip ir maskuota, jo gyvena sukilėliai. Stovykloje bus gyva veikianti kalvė, mobilio kalvė atsiveža vienas klubas. Ir 18 dieną tikrai galėsim kurti žaizdrą. Ir kalvis atvažiuoja, reiškia, kur tiesinsim tuos dalgius.